Iš tikrųjų noriu pasakyti labai visiems ačiū, kad atėjot į mūsų ženklą Paratim Lietuva pristatymą. Tik ženklas tik pirmą kartą dabar vat, ir visi matot. Ir norėčiau aš pradžioj galbūt parodyti mūsų Paratim Lietuva ženklo pristatymą video. Tai yra apie minutę laiko. Ir jeigu galit, vat, pažiūrėkit visi. To išsijungčiau sukraus. Kažkodėl atėlė. Traunas. Jo, nu gal jo, bet paskui ką paris jums aš. Aš gerai. Video Paratim Lietuva pristatymo. Ir norėčiau aš truputėlį jum papasakoti plačiau, kas tai yra Paratim Lietuva. Iš tikrųjų, tai Paratim Lietuva tai nėra vien tik ženklas, tai nėra vien tik komanda, tai yra socialinis reiškinys, judėjimas, kuriuo mes sieksime laužyti visus stereotipus nusistovėjusius apie neįgaliųjų bendruomenę. Ir mes tikrai ne tik sakom nediskriminacijai, bet mes visus kviesim burtis, jungtis į mūsų judėjimą, į mūsų komandą. Kodėl mes pasirinkom mūsų logotipą, mūsų ženklą gilę? Iš tikrųjų, turim tokią legendą, tai aš trumpai papasakosiu jums apie ją, nes gilė tai yra stipriausio ąžuolo Lietuvos medžio, lietuvybės simbolio ąžuolo sėkla. Ir ji krenta žemyn, ją gali pervažiuoti mašinos, gali pereiti žmogus, perbėgti ir vis tiek gilė suranda savyje jėgų ir iš jos išauga ąžuolas. Tai aš noriu pasakyti, kad mes galbūt kiekvienas esam tą gilę, nes būna gyvenime laikotarpį, kai tu susiduri su sunkumu ir tu nukrenti ant to žemės, tu esi ant žemės. Ir tiek psichologiškai, tiek fiziškai tu esi palauštas, bet vat mūsų sportininkai, kurie yra čia ir kurių dar nėra, čia tik tais dalis sportininkų, kurie galėjo šiandien atvykti, jie yra tą įveikę. Man jie yra didžiausias pavyzdys iš tikrųjų, didžiausias pavyzdys, ką žmogus gali padaryti, kaip ta gilė, išaukti į galingus ir stiprius ąžuolus. Tai čia tikrai yra pats nuostabiausias dalykas, kas gali ir mes tikrai kviečiame per sportą, kviesime visus žmonės prisijungti ir būti mūsų komandoje. Kodėl kilo ta idėja? Paratim Lietuvos komandos, Paratim judėjimo. Todėl, kad iš tikrųjų Lietuvoje yra 250 tūkstančių žmonių turinčių negalę. Sportuojančių yra nesiekia net 1%. Tai mūsų vienas iš pagrindinių tikslų ieškoti naujų talentų, surasti juos, įtraukti į sportą, kad užgimtų naujos žvaigždės ir kad jie nebebūtų uždaryti namuose po 9 užraktais, kaip buvo po sovietiniai santvarkoj, tai mes va tą matom, mūsų žmonės dabar yra čia ir jie juda, jie sportuoja. Tai yra mūsų pagrindinis tikslas, kad pritraukti kuo daugiau žmonių į sportą. Taip pat, aišku, mes matom tą
kad žmonės iš tikrųjų, jie nežino galimybę, kad turi sportuoti, turintis negalę. Tai mes, vat, būtent jie yra mūsų vėliavnešiai, mūsų sportininkai, kurie tikrai parodys tą ir mes būsim matomi visur. Mes būsim matomi sporto salėse, mes būsim matomi stadionuose, mes būsim matomi kino teatruose, miestuose ir mes parodysim, kad nieko nėra neįmanoma ir tikrai kažkoks sunkumas gali būti kažko tai naujo pradžia. Taip pat mes sukursime savo identiteto formavimą, turėsim savo aprangą Paratim Lietuva. Ir tikrai mūsų žmonės, kurie sportuoja, kurie prisijungs į mūsų komandą, tikrai jie bus matomi ir girdimi ir juos atpažinsim. Taip pat projektai su žiniasklaida. Dabar negalėjo dalis sportininkų būti, nes jau dabar yra vykdomas vienas iš projektų mūsų Paratim Lietuva, kur su Lietuvos kartu su Lietuvos kariuomenė jie turi projektą ir dalyvauja kartu su Lietuvos kariuomenė pratybose. Taip pat pačio paralimpinio judėjimo švietimo projektai mokyklose, universitetuose, miestuose, rajonuose. Važiuosim kartu su sportininkais, nešim tą žinią, kas tas yra paralimpinis judėjimas, kas tas yra neįgaliųjų sportas. Ir socialiniai projektai, ką ir minėjau apie universitetus, mes bandysim pritraukti kuo daugiau savanorių. Nes savanorystė tai iš tikrųjų tai tas stiprus dalykas, tas stiprus reiškinys, kuris ne tik mūsų ir mūsų sportininkam labai padės, nes kaip pavyzdys Kęstutis Kučas mėtantis diską, jis tikriausiai per treniruotę numeta 12-15 kartų diską, kur sveikas sportininkas gali numesti 30-40, nes jis pats nueina, pasiema, Kęstučiui reikia ir pagalbos, jeigu neturi pagalbos, jisai pats turi lipti nuo kėdutės, sėstis į vežimėlį, važiuoti pasimti diską. Tai mes tikrai kviesime žmonės prisijungti, padėti treniravimuose procesuose. Taip pat Edgaras Matakas, kuris yra plaukikas, nematantis ir jam kada reikia apsiversti, apsisukti, priplaukus senelę, su lazdele turi paliesti žmogus, treneris šiuo metu paliečia jo kūną ir jisai tada žino, kad jau senelė arti ir verčiasi. Tai mum tikrai reikia tų pačių savanorių, kurie galėtų būti, o treneris galėtų stebėti ir žiūrėti jo plaukimo techniką. Tai aš tikrai manau, kad savanoriai bus mums labai didelė paspirtis. Ir aišku, naujų partnerių rėmėjų pritraukimas, kurie prisidės ir finansiškai, nes kaip aišku, kad be finansų yra sunku kažką daryti, bet aš manau, kad tikrai visi tie dalykai bus ir mes, man pats įdomiausia, kad mes būsim matomi ir būsim girdimi. Na ir įveik save mūsų šūkis yra, nes jie visi yra įveikę ir mes kviečiame visus prisijungti ir įveikti save, prisijungti į mūsų judėjimą, į mūsų komandą, į mūsų Paratim Lietuva. Ir visi šie žmonės, kurie yra nuotraukose, iš tikrųjų jie bus mūsų vėliavnešiai. Tie, kurie dabar yra, kurie yra čia dabar atvykę, jie bus tie žmonės, kurie pasakys, kad negalia tai nėra pabaiga, tai yra kažko naujo pradžia. Tai tiek. Nebent turit kas nors klausimų, paklausti, plačiau galiu kažką pakomentuoti. O tas ženklas, kad gylė nesusijęsų, dar ir LTIM ženklų, kad ten ažolas? Su LTIM ženklą ažolo lapas taip pat yra lietuvybės, ne, ir mes, bet mes kodėl mes pasirinkom gylę, nes mums gylė tai yra ta stiprybė. Ir mes labai puikiai bendradarbiaujam ir mus puikiai palaiko, aš net galiu sakyti, drąsiai pasakyti mūsų brolis Altimas, nes mes dirbam ir jie ir sveiki sportininkai palaiko, bet būtent kodėl mes sugalvojom, kad reikia gylę, kad reikia Paratimo, nes mūsų sportas vis dėlto yra specifinis ir mes norim parodyti, per sportą parodyti visus žmonės ir visus neįgaliuosius. Čia LTIM ženklas jau senokiai egzistuoja, kaip išeina, kad jūs kaip ir žengėt jų pėdomis, o šiaip pačiam sportė, treniruotėse, pasirengime, kaip manot, tos kelis metus nuo paskutinio.
standartus, kad ar sąlygos... Tai neruošiu, kad mes sąlygos. Aš manau, kad turbūt yra sąlygos tikrai, jeigu palygint, kas buvo gerokai anksčiau, tai tikrai skirtumas yra. Mes visiškai taip pat esame tame pačiame lygmenyje, bet aš manau, tam nereikalingas ir paratin, ir įvairūs projektai, kad ir rėmėjų, reiškia, parama, kad mes truputėlį vis artėtumėm ir kad tos sąlygos būtų vis geresnės. Ir labai artimas, galbūt, sveikiems sportininkams olimpiečiams. Aš galiu papildyti tą trumpai. Esu Danas Sadaitis, su sprinteris ir kalba yra palyginti tą neįgaliųjų, sveikųjų tą varžybas ir pasiruošimus. Tai esu turbūt vienas iš tokių pirmųjų, turbūt, kur dalyvausiu sveikaisiais varžybose. Ne vien tik tai neįgaliųjų čempionatuose, bet ir Lietuvos čempionatuose. Ir galiu pasidžiaugti tuo, kad dėl visų pasiruošimo ir sutiktų sąlygų aš gebu nedalyvauti ir varžytis, netgi aplenkti sveikuosius, dalyvauti 100 metrų bėgimuose finaluose, 200 metrų bėgimų finaluose, kur žmonės mato, stebisi, na, tai man yra papildoma motyvacija dalyvauti, manau, papildoma motyvacija kitiems, neįgaliesiems, tiesiog galbūt nesportuojantiems, matant, kad žmogus turintis problemą, negalę, gali puikiai spręsti, perdirbti ją ir varžytis netgi skausų sveikaisiais, stipriausiai Lietuvos sprinteriai, tai Lietuvos čempionatas. Bet iš tikrųjų, norėčiau pabrėžti, kad tikrai yra specifika mūsų sporto, ne visur taip kaip Danas visi gali tą daryti, nes yra aišku, ten važinėlių, kad iš šiandien yra labai didelė specifika, pavyzdžiui, klubo sporte, kur galbūt ne visiškai su fizinė negalė, sakyčiau, tik ir didžiausia specifika, dėl to, kad kai kurios negalės apriboja tie, kad tu, pavyzdžiui, negali dalyvauti, kaip, sakykime, aš dalyvauju viešnėlių lenktynėse, tai kartu su sveikais tikrai negaliu tą daryti. Nes yra visiškai skirtingi dalykai, yra galbūt kažkiek panašus, bet yra skirtingi. Tai būtent ta specifika, manau, kad tiek treniruočio specifika, tiek ir varžybinė diktuoja truputėlį galbūt kitas sąlygas, kitą matymą. Tai manau, kad pratimas būtent ir spręsti šitos dalykus. Aš labai tikiuosi, kad tai būtų. Teamas, ne kažkas, o yra paratimas. Tai mes norim pabrėžti savo sporto specifiką ir mes norim, kad mus matytų, kad mus išgirstų. Ir mes tikrai esam pasiruošę per sportą padėti ir visiems kitiem neįgaliesiam, kad būtų integruojami į visuomenę, kad būtų integruojami į kino sales, į miestus, į parduotuves. Ir mes tikrai tą darysim ir būsim matomi tikrai 100%. Paratim nariai sportininkai bus rinktinių nariai, kurie jau yra pasiekę, bet mes į paratim narius planuojame įtraukti tuos pačius savanorius, medikus, trenerius, kad jie iš tikrųjų matytų, kaip mūsų aukšto meistriškumo sportininkai, kokias turi sąlygas, kaip dirba, kojom trūksta ir labai laukiamės tų savanorių iš tikrųjų, laukiam jau nuo rugsėjo mėnesio pradėsim važinėti per Lietuvos universitetus, mokyklas, kviesti kalbėti apie neįgaliųjų sportą, kviesti prisijungti į treniravimo procesus, nes visiems neįgaliesiam iš tikrųjų tikrai reikia tos pagalbos, to savanorio. Ir turint savanorį, aš manau, mes nukalsime tikrai naujus medalius ir kelią į pergalį nukalsime, turint savanorius. Ženką kūrė VM Marketing kompanija. Taip. Galima galbūt versuotinę paklausti, kokios dabar didžiausios sunkumai. Galima važiuoti su tada ir daug stipriau ruošyti, bet vis dar to turbūt išlieka kažkokių sunkumų sportuojant. Ko dabar labiausiai reikėtų? Ko dar trūkstų? Edgaras. Sakė, prieš kurį laiką buvo galbūt
gydytojų, kineziterapeutų pagalbos, ar jūs sprendžiasi šitą dalyką? Tai gal aš čia galiu atsakyti labiau, tai iš tikrųjų, ko dabar mūsų rinktinės nariam trūksta? Tai, kaip ir minėjau, tie patys savanoriai, tie patys medikai, tie patys kineziterapeutai, jų yra, bet jų yra truputėlį per mažai, bet man atrodo, pagrinde, ko mums trūksta, tai yra atpažinimo ir pripažinimo. Kad mes būtume matomi, kad mes būtumėm išskirti, tai yra žmonės. Tai yra žmonės, kurie yra įveikę save. Tai man tai yra labai stipru. Ir aš galvoju, kad tas paratim Lietuva ir parodys visą tai, kad va, jie yra mūsų vėliavnešiai, jie yra tie žmonės, kurie pakeis ir sulaužys tos nusistovėjusios stereotipus apie neįgaliųjų bendruomenę. O sporto šakų federacijų dėmesio pakanka? Taip, pakanka. Iš tikrųjų, kaip ir Danas Adaitis minėjo, dalyvauja su sveikaisiais lengvos atletikos Lietuvos čempionatuose. Kalbam, bendradarbiaujam su atskirom sporto šakų federacijom, kad leistų mūsų sportininkams sudalyvauti ir, žinot, įdomiausia tai, kad sako, prašom, dalyvaukit. Tai mes dabar va tą po truputėlį skatinsim ir savo sporto neįgaliųjų bendruomeniai ir sveikiai priima be problemų. Ir čia yra labai gražu. Tai mus džiugina iš tikrųjų visos federacijos. O stovyklos bendras įmanomas ar organizuojamas? Tai čia bus ateities planai, bet tam tikri sportininkai, tas pats Danas Odaitis, aš pats asmeniškai, kada sportavau, buvau stovyklose tiek su Andriu Gudžium, tiek su Livita Jasiūnaite ieties metike, tiek su Edžiu Matusevičium. Tai aš manau, kad tai yra naudinga ir reikalinga mūsų sportininkam treniruotis, turėti stovyklas kartu su sveikaisiais, nes taip, sveikieji olimpiečiai yra vis dėlto, jie aišku, jie yra ryškiau ir labiau matomi ir jie mums irgi yra kaip ir pavyzdžiai. Bet ką aš noriu pasakyti, mes irgi esam pavyzdžiai, kad mes radome jėgų, visi šias žmonės rado jėgų įveikti save. Ir mes parodome, nes ir sveikas sportininkas būna, ne, kad būna tai psichologinių problemų, kokių tai sporto psichologinių problemų. Ir iš tikrųjų, Kestas, kuris ir Kaune treniruojasi, Ažolyno mėtymo aikštėje, kur ateina ta pati Liveta, ateina Andrius Gudžius, tikrai visi mato ir sako, wow, nu, visi yra sužavėti. Tai va, čia mūsų yra tikslas Paratim Lietuva pasirodyti, kad mes tokie esam, kad mes esam tokie ir kad mūsų matytų. Ir iš tikrųjų vienas iš tokių mes turim tokį, irgi kaip ir minėjau, tas projektas bus paralimpinis iššūkis, kur mes filmuojame ir varžosi neįgalus sportininkas su sveiku. Ir sveikas sportininkas turi galimybę pasijusti neįgaliojo, kaip sakyt, kailyje ir pajausti, pavyzdžiui, va, tą patį Liveta Jasiūnaitė metė jėti iš kėdutės, yra neįgalyje jėti diskus ir rutulius stumdo, kurie sėdė vežimėliuose, stumdo iš tam tikrų kėdučių. Jie irgi bandė, mes turim viską paruošę ir tikrųjų ir jinai pasiklausėm, kaip jinai, tikrai tai yra specifinis sportas. Jis sako, jo, įdomu, kai žmogus negali, kai negali valdyti kojų. Lygiai taip pat, kaip Kestas, ką minėjo, krepšinis vežimėlį yra specifinis ir mes pasikvietėm brolius Lavrinovičius pabandyti pažaisti vežimėlius. Ir vat Kestas su savo broliu Vytu Skučiu metė iššūkį broliam ir pamatysit, kaip viskas tai pasibaigė ir ką broliai kalbėjo. Tai labai iš tikrųjų įdomus tokie dalykai ir mes turim dar ateitį suplanavę daug. Ir kad plaukikai praplauktų su mūsų žvaigždėm, plaukikai mūsų yra nematantis akli, tai įdomu bus, koks jų jausmas bus ir ką jie papasakos. Tai tikrai va, vyksta tie procesai. O kada čia ir kur pamatysime? Labai greitai rudenį. Jo, rudenį. Turėtumėm pamatyti galbūt tose pačiuose socialiniuose tinkluose, galbūt televizijoje, žiūrėsim, kaip visas tas pavyks, bet jau siužetai yra ruošiami ir daromi ir tikrai kažkada tai spėjau, rudenį bus galimybė pamatyti, kai varžysis sveikas sportininkas su negaliu turinčiu sportininku ir jie pasilygins, kas, kaip ir kodėl tai yra specifinis sportas. Tai va,
bus į tos klausimus atsakyta. O gal galima trumpai apie projektą su kariuomenė? Apie projektą su kariuomenė iš tikrųjų bus pristatymas pirmadienį, laidos specialus būrys, ypatingas būrys. Ir ten bus labai aiškiai pristatyta visa laidos koncepcija, kas vyksta, kodėl tai vyksta. Bet dar galiu trumpai užsiminti, kad tai mūsų paratim nariai kartu su Lietuvos kariuomenė atlikinėja pratybas karo batalionuose. Tai ir jie gyvena tenai.